ruošėmės intensyviai tom rungtynėm, žinojom, sakykim, kokia Dzūkijos komanda yra kovinga, kuri yra jų stipriosios pusės, bet tenka pripažinti, kad neįvykdėm tą, ką buvom suplanavę. Pirmas dalykas, tai pralaimėjom atkovotus kamuolius, tai čia, skaitau, yra pagrindinė pralaimėjimo priežastis. Na ką, toliau nėra kada čia labai liūdėti, laukia sekančios rungtynės ir reikia truputį palisėti, pasiruošti ir šeštadienį kauti su Juventusu. Gediminas Navickas baudė tritaškis ypatingai trečiajame kelinyje, jo pasirodymas buvo netikėtumas toks jums šiandien? Na, nepasakyčiau, kad netikėtumas, paprasčiausiai gera diena buvo Gediminui, išmetė iš tikrųjų sunkius metimus, pataikė, o kai žaidėjas pajaučia žaidimo ritmą, iš tikrųjų labai sunku sustabdyti darosi, tai apgailestauju, bet taip, Navickas baudė mus šiandien. Rungtynių pabaigoje nebebuvo Sinicos, galbūt ir deriniai jam buvo kai kurie suplanuoti, kas atsitiko, ar rimta trauma, ar neaišku, ką buvo? Na, tai buvo, gal trauma nėra tokia momentinė, sakykim, sumuštas raumuo, bet žais negalėjo jis. Kalbant apie priekinę liniją ir Petrukonis, ir Petrilevičius šiandien, ir taškų mažai, ir atkovotų kamuolių mažai, pritrūko didelių indėlio šiandien? Tai be abejo, Dzūkijos komanda turi labai aukštus žaidėjus, ketvirtoj, penktoj pozicijoje, labai kovingus ir mums tų aukštų žaidėjų indėlio pritrūko, labai netgi pritrūko.